Kuršėnų baikerio klubo vadovui Raimondui Ročiui. Jau išvažiavo baikeriai, bet gal yra dar. UAB Agrokoncerno technika Mindaugas Lapatkinas. Mindaugai, prašau. Dargaičių zoologijos sodo savininkui Raimondui Nevardauskui. Pats Raimondas 13 val. Pasirodys, yra programa, lengvųjų lėktuvų programa, tai turėtų ateiti kažkas iš šio darbuotojų. Ateina žmogus, kur tikrai negali nekalbėti. Tai prašau, gerbiamas Amšiejau, porą žodžių kuršėniškių. Labą dieną visiems! Žinot, kur atvažiavau? Į Jomarką. O dėl ko? Mano uošviai iš Užvenčio. Ir mes visą laiką su uošviu važiuodavom į Luokės, Jomarką. Man kaip kvietimą pasakė, sako, tu net važiuosi į Jomarką. Tokį kelią iš Kauno trenktis, bet į Jomarką atvažiavau. Labai džiaugiuosi, kad pateinat pas mane, kad paklausėt, kad aš, kai ką atsakau, kai ką ne visai moku atsakyti. Nežinau, tokių sunkių klausimų žemaitiškai užduoda. Nors žemaičių kalba jau nieko, jau įkertu, viski jau galiu rokuotis, kad sakant. Dar galiu pasakyti, kad labai džiaugiuosi, kad šiandien daug kas pienelį ragavo. Ragavo žiedadulkių gėrimą. O, man jau gerbėjų turiu, atvažiuosiu dažniau į Kuršėnus. Algirdai, mes jums turim Kuršėnų šakotį. O Jėzau. O pasirokot po to pakviesim. Gerai, ačiū, aš nemaniau. Ačiū labai. Taip, prieš gaisrinę gelbėjimo valdybos Kuršėnų komandos viršininką Ričardą Kazlauską, kaip matau, yra.